Sveiki visi, širdies ir kraujagyslių ligos yra pagrindinė mirties priežastis Lietuvoje. Tai sudaro bene 50% visų mirties atvejų mūsų šalyje. Dislipidemija, būklė pasižyminti per dideliu arba per mažu tam tikrų cholesterolio rūšių kiekių kraujyje, yra vienas iš pagrindinių širdies ir kraujagyslių ligų rizikos veiksnių. Susidūrus su tokia sudėtinga problema kaip dislipidemija, kiekvienas pasiūlymas ar sprendimo būdas, galintis pagerinti pacientų gyvenimo kokybę ir sumažinti ligos sukeltą naštą, be abejonės yra labai svarbus. Taigi, visi kartu susitiksime jau lapkričio 10-12 dienomis 5-ajame didžiausiame sveikatos srities hakatone Hospiton Cardio – Cholesterol Hack. Cholesterolį hackinsime kartu su medicinos ir technologijų specialistais. Cholesterol Hack suvienys skirtingų, net nebejoju, labai skirtingų sričių specialistus vieno tikslo labui – rasti inovatyvius technologinius sprendimus dislipidemijos keliamiems iššūkiams spręsti. Šiandieną turime ypatingą progą pasikalbėti su tikrais savo srities profesionalais ir iš tikrųjų pabandyti galbūt kiek plačiau padiskutuoti apie esamą kontekstą ir labai tikiuosi, kai kuriuose vietose jūs visus norinčius ir ketinančius dalyvauti šiame hakatone šiek tiek įkvėpti, o galbūt ir užvesti ant labai ypatingo sprendimo, kuris šiandieną yra visiems labai reikalingas. Taigi, man didelė garbė pristatyti mano šio vakaro, šios dienos, nežinau, kada žiūrėsite, taip ir bus, pašnekovus ir lengvos tokios kaip ir diskusijos dalyvius. Profesorė Olivija Dobilienė, Kauno klinikų kardiologijos klinikos išeminės širdies ligos skyriaus vadovė. Sveiki, labai malonu jūs čia turėti. Profesorė, o galima kaip jums labai greitai pasakyti jūsų poziciją? Ar čia jau būtų per sudėtinga man? Įvardėt poziciją apie... Na, tiesiog yra kažkoks trumpas būdas tai pasakyti? Trumpas būdas, aš viena iš tų kardiologų, kur matau labai daug pacientų sergančių miokardo infarktu, apie 1500 pacientų per metus su miokardo infarktu ir apie 1000 pacientų su priešinfarktinė būklė. Ir iš ties matau didžiulę problemą, kad mūsų pacientai sergantieji miokardo infarktu ženkliai jaunėja. Čia ir apsistojame. Kitas mūsų šios diskusijos pašnekovas, docentas Gediminas Urbonas, Kauno klinikų šeimos medicinos klinikos gydytojas. Sveiki, Gediminai. Jūs be abejonės irgi pasakysite labai negražią statistiką, todėl net ir neklausiu dabar apie tai. Na ir trečiasis mūsų šiandienos pašnekovas, profesorius Raimondas Kubilius, Kauno klinikų reabilitacijos klinikos vadovas, kardiologas. Sveiki. Teisingai. Sveiki. Labai gerai jūs turėjote šiandieną, kaip ir minėjau. Mūsų tikslas labai gražus ir didelis, bet tam, kad tie žmonės, kurie galimai galėtų pajausti tą problemą, pabandykime suformuoti kontekstą. Cholesterolis tai nėra naujas dalykas, teisingai. Dislipidemija, liga irgi nėra naujas dalykas. Ar galėčiau jūsų visų paklausti? Na, jūs, profesorė Olivija, jau šiek tiek užsiminėte. Lietuva, kur mes šiandieną esame? Ar katastrofa, ar nieko per daug stipriai ir nesiskiriame nuo kitų šalių? Deja, Lietuva, mes esame katastrofa. Turime tam tikrus duomenis, tarkime, kad Lietuvoje mes pagal intervencinės vainikinių arterijų procedūras, kurios yra atliekamos, tarkime, skaičiuojant 100 000 gyventojų, mes lenkiame net Prancūziją. Tai galime įsivaizduoti, kad mes galime suteikti patį naujausią inovatyvų gydymą savo pacientams jau dabar, tačiau tuo tarpu nesikeičia mirštamumas nuo širdies ir kraujagyslių ligų. Ir tuos tokius, pavadinkime, pirmuosius teigiamus poslinkius prieš COVID-19 pandemiją jau mes stebėjome ir džiaugiamės, tačiau dabar mes raškome visai kitus vaisius. Daug jaunesnių žmonių, ypatingai vyrų, gyvenimo trukmė labai trumpa yra. Ir mes matome labai daug nekoreguotų rizikos veiksnių mūsų pacientams, o pagal širdies ir kraujagyslių ligų sergamumą ir mirštamumą nuo jų mes deja pirmaujame. Kodėl? Čia turbūt mums visiems kartu vertėtų paieškoti atsakymų, kodėl mes esame tokie kitokie, bet viena iš labai akivaizdžių priežasčių, kad mes blogai koreguojame vieną svarbiausių rizikos veiksnių cholesterolį, ypatingai blogai cholesterolį. Ir mano kolegos, manau, paantrins. Eurospire registras, kuris lygino Lietuvą su kitomis ES šalimis, kaipgi tose šalyse yra mažinamas blogasis cholesterolis,
pagal šį registrą mes buvome paskutinėje vietoje. Mes tik mažiau kaip 10% pacientų po infarktų, po stentavimo, po šuntavimo operacijų sugebėjome sumažinti cholesterolį tiek, kiek tuo laiku reikėjo. Taigi problema išties yra, sakyčiau, visuotinė ir turime labai kartu ieškoti ir identifikuoti tuos veiksnius, kodėlgi mes esame šioje duobėje. Gediminai, jūsų praktikoje, aš manau, jūs be abejonės pasirašote po kiekvienu žodžiu, kur profesorė tik pasakė. Kaip manote, pati trajektorija, kurią mes judame, jinai gali keistis? Ar kol kas jūs esate vis dėlto, bet labiau į pesimizmą linkęs būti? Ne, aš nesu pesimistas. Aš manau, kad situacija keičiasi. Ir kalbant apie pirminę sveikatos priežiūrą ir šeimos gydytojo vaidmenį, kontroliuojant rizikos veiksnius, o vienas iš svarbiausių rizikos veiksnių kaip tik ir yra cholesterolio kiekio padidėjimas, ką Olivija čia sakė. Tai mes pamažu einam visų pirma šeimos gydytojų galvose. Čia pacientai svarbu, bet labai svarbu ir gydytojų požiūris, nes ir gydytojai turi labai įvairų požiūrį. Vis tik einam nuo tokios paradigmos tirti, bet nieko nedaryti, prie pokytis vyksta tirti ir imtis iniciatyvos. Ir Lietuvoje, ką mes turime kokybiškai naujo, turime visiškai naujos koncepcijos didelės širdies kraujagyslių ligų rizikos pacientų išaiškinimo programą, kuri dabar prašo šeimos gydytojų ne tik ištirti cholesterolį, bet po pusės metų, ypatingai tiems, kuriems nustatoma ta labai didelė rizika, kviestis pacientus ir aptarti, ką jie kartu su pacientu pasiekė. Tai todėl, kad yra ir administraciniai tam tikri žingsniai žengti ir žingsniai iš esmės teisingi, žiūrint į ilgalaikę perspektyvą, aš manau, kad ateityje mes turėsim geresnį rezultatą. Ir dabar iš tiesų, iki šiol, tai turim tokią situaciją, ką aš matau dirbdamas kasdien su savo pacientais, kad noras išsitirti cholesterolį visą gerą, blogą ir taip toliau yra, bet kai prieini prie klausimo, ką dabar darom toliau, ypatingai pirminiai prevencijai, tie žmonės, kurie dar nepatyrė širdies kraujagyslių įvykio, tai ta diskusija dažniausiai baigėsi niekuo, aš dar pasitaisysiu, aš dar kažką darysiu, bet sprendimo nepriima net ir tie žmonės, kurie turi kitų papildomų rizikos veiksnių ir kuriems gydymo dislipidemijos iš tiesų reikia. Supratau, jau kaip ir manau visi sutiksime, kad turime vieną galimą tyrimų arba sprendimų kryptį, tai šeimos gydytojai. Šitą aš pats savo užsižymiu. Raimondai, jūs kaip žvelgiate į šią situaciją? Panašu, kad dar ir programų turime, kaip ir viskas turėtų labai gerėti. Taip, aš dar norėtumėte prisikabinti. Taip, turbūt aspektų yra daugybė, kurios turėtume paliesti, kalbant apie kaip geriau galėtume kontroliuoti sergančiųjų arba nesergančiųjų pacientų būtent ir pasiekti reikiamą gydytojų, kurio rekomenduojama cholesterolio koncentracija. Tačiau, kadangi įstikinęs hackathon dalyviai yra ne tik visi sveikatos priežiūros specialistai, bet turbūt ir technologijų žmonės, kad galbūt kaip dar labiau galėtume paliesti tą kontekstinį informaciją ir man tai prisiminiau, kad netgi rodos 2011 metais netgi Gineso rekordų knygoje pasaulyje buvo nustatyta pagrindinė mirties priežastis, kuri buvo vardinta kaip išeminė širdies liga. Dar po dešimtmečių buvo vardinta rūkymas kaip dažniausia priežastis sąlygojanti ne tik širdies ligos, tačiau ir kitų lėtinių ligų dažniausiai susirgimą. Ir matydamas taip, kad per pastaruosius turbūt 6 metus pasaulio kardiologai didžiulį dėmesį skiria cholesterolio mažinimo tikslam, tiesiog kas keletą metų išleidžiamos naujos gairės, kurios dar rekomenduojama dar labiau laikytis ir siekti mažesnės cholesterolio koncentracijos, tai nebijoju turbūt artimiausiu metu galėsim sakyti, kad tos dvi pagrindinės tyliosios sesės žudikės dislipidemija ir arterinė hipertenzija, kurių pacientas nejaučia, kurios daro didelį žalingą poveikį mūsų kraujagyslėms, tikėtina bus įvardintos kaip pačios grėsmingiausios ir didžiausios sveikatos priežiūros specialistų ir visuomenės susitelkimo reikalaujančios problemų sprendimai. Ir be kito ko, kad dar labiau galėtume įtraukti pacientą, kas ir mano kolegos sakė, sunkiai pavyksta, netgi gydytojai kardiologai vartoja terminą, kad yra biologinis amžius ir kraujagyslių amžius. Ir būtent kartais pacientas gali būti jaunas, tarkim 40 metų, tačiau dėl nevaldomų rizikos veiksnių, ypatingai cholesterolio didelio pertekliaus,
kad jo kraujagyslių amžius gali būti kaip 60 metų. Ir tarkim, mes turim tokią didžiulę simetriją. Paciento biologinis palyginus biologinis amžius yra jaunas, tačiau jį ištinka ūminės ir grėsmingos širdies ligos, būtent dėl to pirmiausia dėl nekoreguoto cholesterolio koncentracijos kraujyje. Taigi turbūt tas bendras kontekstinis informacijos suvokimas ir reikalauja, kad didžiulės atidos ne tik gydytojui, kad pacientas laikytųsi paskirtų rekomendacijų, bet turbūt ir kaip prakalbinti, įtraukti patį pacientą, kad būtų jam lengviau siekti iškeltų tikslų. Ir galbūt šito vietoje, na žinote, čia toks kaip ir visai žmogiškas yra dalykas, teisingai niekas nenori sirgti ir jeigu aš nejaučiu, tai aš ir galbūt yra tas neigimas, teisingai, galbūt tai irgi tai yra tam tikra problematika, aš galbūt nesu pasiruošęs tam pripažinti, mes tikrai žinome daugybę pavyzdžių iš kitų stigmatizuojamų problematikų, kur vienas iš tokių, pagalbų, kurią galima būtų padaryti, tai tiesiog pasakyti, kad žiūrėk, tu nesi vienas, mūsų tokių čia yra daug, bet mes visi kartu šiandieną turime įrankius. Tai galbūt tiesiog garsiau kalbėti apie tai, kad tai yra išsprendžiami dalykai. Galų gale aš labai dažnai, netgi pats juokaudamas sakau, mes turime sveikatos apsaugos ministeriją ar sveikatos ligų ministeriją. Ar mes iš tikrųjų užsiėmam prevenciją, iš jūsų girdžiu, kad prevencija yra įmanoma ir pasiekiama. Tiesiog reikėtų galbūt garsiau apie tai kalbėti. Bet profesorė, jūs mane labai stipriai palėtėte pasakydama, kad mes esame pakankamai duobėje, žvelgiant pavyzdžiui į europinį mastą. Kaip jūs manote, galbūt mes kažko dar nežinome, kas kitiem pavyko geriau negu mes? Kokios yra pasaulinės praktikos? Ar sakykime, Europos Sąjunga, mes vis dėlto esame bendras kontinentas ir daug kuo mes jau pradėjome dalintis. Jums, kaip žmogui besidominčiam tais įvairiais sprendimais, kurie galbūt galėtų šiandieną būti pritaikomi, kur jums labiausiai kažkas įkvėpė arba pasirodė labai įdomus ir galbūt labai sveikas požiūris, kurį verta būtų pabandyti pritaikyti šio hakatono metu arba bent jau apie tai pasidalinti? Tikrai, manau, labai puikus klausimas, todėl kad jeigu išgirdote, kad paminėjau jaunus žmonės, kurie serga miokardo infarktais, tikrai 40 metų vyrui ir jaunai moteriai nebus priimtina sveikatą šviečiančioji laida televizijoje, greičiausiai tai net neužkabins ir bus praleista ta informacija, o neretai būtent identifikavimas tos didelės rizikos žmonių yra labai svarbus. Ką mes galime pasimokinti iš savo kolegų ir beje su šitą medžiagą mes susipažįstame ir tarptautiniuose kardiologų kongresuose. Vis dėlto tas skriningas, visuomenės tyriamasis darbas, identifikuoti savalaikiai rizikos veiksnius, net galime pasiūlyti ir kaip matome tą tokią problemą, įvardinti didžiausių visuomenės rizikos grupių sirgti ir širdies kraujagyslių ligų ištyrimą. Tai šita programa, apie kurią mes kalbėjome, širdies ir kraujagyslių ligų prevencijos programa, kuri skirta vyrams ir moterims nuo 40 iki 60 metų amžiaus, dėja dar neapimanti jaunesniosios pacientų grupės, bet lygiai taip pat šalyse yra taikoma ta skriningo ištyrimo sistema, kada galima identifikuoti didelės rizikos pacientą. Mes dabar matome naujas technologijos, kurios ateina taip pat pas mus į mūsų kasdienį gyvenimą ir į mūsų klinikinę praktiką, į mediciną, kai mes galime tuos rizikos veiksnius ir įvardinti, ir monitoruoti, ir stebėti, ir kaip jie kinta gyvensenos pokyčių bėgyje, medikamentinio gydymo poveikyje. Tai vėlgi kita grupė, ką mes taip pat galime pasimokinti. Ir vėlgi trečiasis dalykas, jau pacientai, kuomet jau jie yra antrinės prevencijos pacientai, kurie jau serga širdies ir kraujagyslių ligomis. Mūsų bendradarbiavimas kartu medikų, pacientų, kartu su technologijomis gali užtikrinti ne tik, kad vaistų vartojimo režimo laikymasi, mes jau galime stebėti tam tikrus gyvybinius parametrus. Tarkime, labai gražus pavyzdys, kalbant apie cukrinį diabetą, kaip turime iPhone'uose pompas ir gliukozės korekciją užtikriname būtent tokiu būdu. Mes lygiai taip pat kalbam apie kitus biožymenis, kuriuos galime stebėti ir čia gal vėliau dar bus apie tai kalbama. Biožymenis, kurie gali padėti nuspėti miokardo infarktą, kurie gali įvertinti, kaip pacientas efektyviai gydomas ir kaip kontroliuojami tie rizikos veiksniai, kokie tie biožymenų parametrai. Taigi tos ateities technologijos, manau, yra tikrai labai daug žadančios ir tos patirtis, kurias mes parsivežame iš kongresų, manau, tikrai gali būti mūsų visų kartu įdiegtos ir galbūt naujos patirtis sukurtos čia Lietuvoje.
Labai jums pritariu, iš tikrųjų, čia matyt kaip ir su sporto klubu, teisingai, kartais labiausiai motyvuoja matyti progresą, kuris yra teigiamas ir apie kurį galbūt irgi kartais tikrai pamirštume kalbėti garsiau. Raimondai, jūsų požiūriu, ką užsienis daro geriau arba galbūt kur yra tas kampas ar ta gera idėja, kurią, neišradinėkime dviračio iš naujo. Tai jau yra padaryta. Padarykime tai Lietuvoje. Be abejo, yra daug turbūt aspektų, kurias turėtume paliesti arba kuriuos per inovatyvius įrankius galėtume pasižiūrėti. Ir man pirmiausia, papildant profesorės Olivijos, tai vėlgi stebime, kad jauni žmonės dar nepakankamai įsitraukia į profilaktinės patikros programas, galbūt neranda motyvacijos tame. Ir štai mes analizavom netgi rajonų nutolusi nuo didžiųjų miestų, tai vyrų įsitraukimas yra labai mažas, tarkim Kauno rajonas rodo siekia tik tai 5%. Tai vėlgi jis yra nepakankamas, tai reiškia pats pacientas savo sveikatai ir išaiškiems rizikos veiksniams, kurių dėja nejaučia, skiria akivaizdu nepakankamai dėmesio. Antras turbūt labai aspektas, kad į sveikatos priežiūros specialistus orientuotos informacijos, kokias tikslinės cholesterolio vertės siekti, kaip greitai padaryti, rodos, tai turim jos pakankamai daug. Ir metai iš metų vis yra greitėjant, jie nuolat papildo, nes mokslininkai randa vis naujų įrodymų, kaip geriau dar būtų kontroliuoti ir siekti tikslinės vertės. Ir akivaizdu turbūt pacientas nebesugeba tos informacijos greitai absorbuoti. Tai yra labai inertiška ir tikėtina, kad Lietuvos pacientas, lyginant su kitų Europos šalių, jis vis dar inertiškas, turintis įvairių baimių ir fobijų, vartoti cholesterolio mažinančius vaistus, nes galvoja, kad galbūt jie yra žalingi ir nesaugus dėl kitų sistemų. Tai aš galvočiau vieną esminių priežasčių čia. Ir be abejo, turbūt reikia tą visą elgseną keičiančių ir palengvinančių įvairių įrankių, stebėjimo sistemos, kad pacientas galbūt žinotų ir galėtų stebėti pokytį, galbūt reiktų įrankių, kas jam galėtų padėti susiorientuoti mitybos grandinėje, kokios medžiagos turinčios mažiausiai cholesterolio, kokios yra kenksmingos ar nepatartinos pacientui vartoti, galinčius įtakoti ir didinti cholesterolio kiekį. Ir be abejo, turbūt esminė priežastis galinti keisti paciento elgseną ir atitolinti nuo blogų įvykių, tai yra pačio paciento drausmingumas, tai yra kiek jis yra pasiryžęs nuosekliai vartoti vaistus. Pats vaistas nuo cholesterolio tarsi yra labai dėkingas, jį vartoti reikia tik vieną kartą per dieną, o inovatyvius produktus dargi rečiau, gerokai rečiau. Taigi turbūt tie pagrindiniai aspektai, kur reikia to bendro inovatyvių sprendimų, galbūt ir paprastų sprendimų, kas galėtų palengvinti pacientui to gydytojo nurodyto vaisto vartojimo drausmingumą lengvinamą, nes kiekvienas suvartotas vaistas, kiekviena pasikeitus elgsena mažina monocholesterolį kraujyje ir atitolina nuo blogųjų išeičių ir apsaugo nuo mirties, žinoma. Savikontrolė. Ir čia, matyt, norėtųsi man, kad ir kaip norėtųsi iš tikrųjų įsivelti į tą diskusiją, kaip tie prancūzai, kur ten to sūrio tiek daug, ten visi produktai atrodytų turėtų klikti. Žinote, jeigu ant šaldytuvo užsiklijuoji, kas nevalgyk, nes labai blogai ir galimai bus blogiau, bet ir sėdi ir puotauja, atrodo, ir per pietus, ir vakare, ir geresnė situacija yra. Galbūt jie netaip stipriai ir bijo to daikto vadinamo vaistų. Aš manyčiau, kad šioje visuomenės elgsenoje lemia ir socialinės aplinkybės. Jūsų įvardinti prancūzai, kaip ir kitos pietų šalis, tai pirmiausia yra orientuotos į sveikesnę viduržemio jūros dietą, kur galbūt jie šiaip yra apsaugoti. Antra, jie yra gerokai disciplinuoti ir jeigu mes lygintume, o kaipgi pacientam, tie, kurie nesirgo dar išeminės širdies liga arba susirgo ūminį miokardo infarktą, kaip jiems sekasi pasiekti gydytojų tikslinės vertės, dėja pietiečiai dažniausiai yra prie tų, kurie nori vartoja vaistus, kurie nori laikosi rekomendacijų ir pasiekia tikslinės vertės. Ir kaip profesorė Olivija minėjo, kad kalbant apie lietuvaičius, dėja turbūt mažiau nei kas 10 pavyksta patyrusiam ūminį miokardo infarktą, mažiau nei kas 1 iš 10 pavyksta pasiekti ir tai sunkiai tą tikslinę rekomenduojamą vertę. Ir čia turim visą visumą aplinkybių, kur iš ties turbūt mes matom, kad reikia ne tiek vaistų pagalbos, kiek tų inovatyvių įrankių, kaip tai galėtume pasiekti. Kaip pirmą sprendimą iš karto sugalvojau galbūt pagaminti lipdukus, tu mums rūpi ir galbūt tam lietuviui laikas pasakyti, kad žinai, nedidelė mes šalis esame ir kiekvienas iš mūsų yra reikalingas, tai jeigu mes galime tave išsaugoti, tai pabandykime išsaugoti. Gediminai, galbūt judėkime toliau ir norėčiau su jumis pabandyti truputį dekonstruoti šiandieną. Jūs paminėjote programas, teisingai situaciją Lietuvoje, užsiminėte apie šeimos gydytojus ir kas
kad norėtųsi, kad jie lygiai taip pat matytų problemą ir lygiai taip pat būtų supažindinti su įrankiais. Nes jeigu iš tikrųjų norime kažką inovuoti, tai turime suprasti tą kaip ir paciento, o aš tai sakyčiau vartotojo kelią. Atrodytų, kad ir infrastruktūra yra, ir finansavimai yra, ir vaistai yra, ir prevencinės programos yra. Kaip Jūs manytumėte, kur šiandieną taip gajai startuolio arba inovacijų pasaulyje yra taip vadinamas butelio kaklelis? Kur mes sustojame, nors iš tikrųjų galėtume susifokusuoti ir praleisti daugiau. Čia aš gal išskirčiau, mes gal nepaminėjom, čia tokie du labai skirtingi dalykai yra pirminė profilaktika ir antrinė profilaktika. Tai antrinė profilaktika tai prasideda kai jau po įvykio ir čia stiprus kardiologai iš tikrųjų labai motyvuoja pacientus ir praktiškai neturiu nei vieno paciento, kuris jeigu tik toleruoja, nevartotų vaistų cholesterolio kiekį mažinančių, kurie jau patyrė miokardo infarktą. Tai didžiausia problema yra tie žmonės, kurie yra didelės ar labai didelės rizikos, bet dar be įvykio, dar įvykio neturi. Ir čia butelio kaklelis tai ko gero gal yra labiausiai, aš manyčiau, kad ir koks skirtumas čia, kaip tik ir Raimondas tą klausimą palėtė, kodėl yra skirtumas ten su kitom šalim, tai Lietuvoje apskritai pasitikėjimo sveikatos priežiūros sistema trūkumas yra. Ir tie žurnalai, viskas, ko nepasakė gydytojas, ir gydytojas norėjo jūs apgauti ir panašiai. Čia taip, tą visi žinom. Ir kasdien su to susiduriu iš tiesų. Ir tas, užsienį iš tikrųjų, ypač vakarų šalise, daktaras pasakė, tai daktaras žino. Nes daktaras mokėsi 10 metų ir turi ir įrodymus, ir visus kitus dalykus. Pas mus yra amžinos dėrybos. Tai aš tikrai nenoriu to, tikrai aš ir pradėjau prieš tai, kad to kamulio numesti visai pacientų pusę, tikrai yra daug kur, nes kai kalbam apie pirminę prevenciją iki įvykio, tai čia sutiks kardiologai turbūt, kad čia didžiausia duona yra būtent šeimos gydytojų. Čia yra šeimos gydytojų, ne kardiologų laukas. Čia kardiologas gali tik iš toli patart ir niekada mes neturėsim tiek kardiologų, kad jie užsimtų pirminę profilaktiką. Čia visam pasaulyje yra pirminės priežiūros, šeimos daktaro objektas. Ir va toj vietoj, aišku, čia yra iš dalies šeimos gydytojų susirūpinimo klausimas, kiek šeimos gydytojai susirūpinę šią problemą pirminiai profilaktikoje. Ir kitas dalykas yra pacientų pasitikėjimo gydytojų patarimais, kol dar įvykio nėra, kol dar nėra to infarkto. Tai čia turbūt didžiausias mūsų uždavinys Lietuvoje ir yra išgryninti tuos žmonės, kuriems tikrai reikia intervencijos ir juos paskatinti laikytis mokslo įrodymų. Kad visi kalbėtumėm maždaug apie tą patį, eitumėm vienu žingsniu. Tai tuomet galėtumėm pasiekti rezultatų ateityje. Tai tie žingsniai vyksta. Ir šiaip mes čia tikrai negalim sakyti, kad Lietuvoje administracinių priemonių mes neturim. Ta mūsų ŠKL programa iš tiesų yra unikali. Aš nežinau kitos Europos valstybėse, kur būtų tiek išleidžiama tų pinigų. Tai klausimas, kiek iki šiol jie racionaliai buvo naudojami. Todėl, kad niekas neskaičiavo grįžtamojo ryšio. Niekas neklausė, ką jūs per tą programą padarėt, kiek jūs sumažino tą cholesterolį. Ir čia, žinokit, aš jums pasakysiu, čia labai viskas susisieja apskritai su technologijų pasauliu. Kodėl? Nes dažnai mes padarom pirmą žingsnį, bet nepasirūpinam antru. Teisingai. Ir neskaičiuojam, ką mes čia padarėm. Tai toje vietoje mes Lietuvoje, aš manyčiau, čia gal kai kam skaudu bus ir kai kam nepatiks, bet toje vietoje problema yra, kad mes nesuskaičiuojam, ką mes čia padarėm ir neanalizuojam metai iš metų, ką mes galim padaryti dar geriau, kaip tuos milijonus skiriamus PSDF panaudoti dar vertingiau, kad galiausiai turėtumėm mažiau infarktų ir mažiau mirčių nuo širdies kraujagyslių. Galų gale ir technologijų pasaulis mums šiandieną tikrai matyt čia kryptim sutiksite su manim, kad visa medicina keliauja tą kryptim, kad personalizuoti. Technologijos mums tai leidžia teisingai. Tai jeigu pas mus kažkas praėjo pro tam tikrus etapus, o kodėlgi nepadarus skaitmeninio sprendimo, kuris mums leistų tą žmogų pasikviesti, pasitikrinti ir jį pristatyti kaip gerą pavyzdį. Geri pavyzdžiai, kaip ne kaip jie yra užkrečiami. Norėjote pridėti. Bet aš tiesiog kalbant apie technologinį pasaulį, aš galvočiau, mes čia turim tokią unikalią galimybę, kad aš galvočiau tiek Lietuva, tiek įvardintos geros praktikos Europos šalis esame vienodi, kalbant apie technologinės savybės. Šiandien tiek Lietuvoje, tiek kitose šalyse prieinami išmanus nešiojamieji įrenginiai gali nuskaityti daug sveikatos parametrų, turbūt pagrindinis. Arterinį kraujospūdį, išmatuoti pulsą, jo variabilumą, kūno temperatūrą, deguonies įsotinimą.
Tačiau dėja, kai kalbam apie kaip daugiau paimti informacijos, tarkim, kaip nekontaktiniu būdu išmatuoti kai kurios kraujo tyrimus, įskaitant cholesterolį, cukraus kiekį, dėja dar šiandien tokio technologinio pasaulio neturim, tokio sprendimo pasaulyje neturim ir galbūt čia, kaip minėjot, lapkričio 1 savaitę vyksta pirmoji užuomazga arba ta mintis, kaip tą galėtume padaryti. Ir antra, galbūt, kaip galėtume supaprastinti paciento elgseną arba tą sveikatos kompasą, kad jo tas mitybos kelias, gyvenimo kelias, jis būtų kupinas kuo mažiau to polinkio į veiklas, kurios padidina cholesterolio kiekį. Nes aš galvočiau, bet kurios elgsenos pasikeitimas, jis glaudžiai sąveikoja su cholesterolio koncentracija. Pacientas deda pastangas, gerėja jo apykaita, pacientas atitrūksta nuo to, nepamirškim, kad ir kiti rizikos veiksniai, nekoreguota arterinė hipotenzija, rūkymas, dar blogina ir didina žalingą cholesterolio poveikį. Tai čia, tarkim, geriausias tas įrankis, kad būtų visuminis, nes turbūt ir kardiologija tai yra tokia labai sudėtinga liga. Ir kartais aš irgi prieš hakatoną bandžiau įsivaizduoti, kaip kiekvienas mes savo vaizdinį turėtume, kas tai yra cholesterolis. Kaip jį galėtume, jeigu skelbėm kovą cholesterolį, kaip mes jį galėtume įsivaizduoti. Ir aš kartais pacientam pabrėžiu, kad štai kai mes, turbūt, jeigu mes paimtume aterosklerotinę plokštelę, kuri yra jaugusi tą kraujagyslės spindį, ir kai Olivija minėjo intervencijų būdu, kad atliekamas, kai įvyksta užsikimšimas krešulių ir tą aterosklerotinę plokštelę, ir balionėlių mes ją išpučiame, tai intervencinis gydytojas, kuris atlieka tą gydomąją procedūrą, tą balionėlį pripučia netgi iki 30 atmosferų. Tai yra tos pačios automobilinės atmosferos, kai mes į automobilį, tarkim, lengvai pučiam iki 4 atmosferų. Tai aš vėlgi, tas vaizdinys turbūt ir sudaro tą iliuziją, kad kiek aterosklerotinė plokštelė tyliai, nebyliai per eilę metų sukelia to žalos, kiek įauga į tą pačią kraujagyslę, kiek tai uoliai ir krapščiai daro, kokios yra jos stiprios savybės, kad prireikia tiek pastangų, kad atvertume kraujo tekėjimo kelią per tą pačią kraujagyslę. Tai irgi rodo, kad čia yra turbūt didžiausia yra klasta, mes cholesterolį nejaučiam padidėjimo koncentracijos, tarsi organizmui mums nieko blogo nedaro, tačiau jis yra labai žalingas mūsų kraujagyslėms. Ir dėja, jeigu surastume kažkokį priešnodį, kaip mes tą galėtume įveikti, tai būtų čia didžiausias proveržis arba naujas žingsnis, keičiant mirčių architektūrą, nes per visą Lietuvos nepriklausomybės laikotarpį dėja mirtis dėl širdies kraujagyslių ligų jos išlieka pagrindinė priežastis. Labai gerai. Mes užčiopėme, kad turime jau šiandieną egzistuojančius įrenginius, kuriuos tiesiog turėtume pritaikyti teisingai. O jeigu mūsų dabar kažkas žiūri, kuris ieško neįprasto būdo kažką užčiuopti, jūsų vis tiek praktikoje gal irgi yra kilusi mintis. Pavyzdžiui, galiu pasakyti, man kaip fondui yra tekę susidurti, pavyzdžiui, su vienu startuoliu, kuris iš akies rainelės nuotraukos padarytos su paprastu iPhone, kurį mes kiekvienas turime, galime nustatyti debeto riziką. Pasirodo, akies struktūra keičiasi ir dirbtinio intelekto algoritmas labai nesudėtingai nustato. Aišku, jis nepasako, kad liga jau yra, jis sako, įtariu, kad laikas apsilankyti. Jeigu žvelgtume iš tos perspektyvos, iš prevencijos, kaip Jūs manote, kurios vietos šiandieną galimai galėtų būti šiek tiek paskaitmenizuojamos? Neinvaziniai laikrodžiai? Vienas būdas. Kas dar, ką Jūs galėtumėt, pafantazuokime galbūt šiek tiek, kad galbūt galima ir tą kryptim pakapstyti ir galbūt ten kažką galime rasti. Aš galiu paantrinti, nes tikrai labai puikus klausimas ir atsakant, net jau galiu paminėti vieną tyrimą. Beje, šiemet kaip tik pristatyta Europoje, Amsterdame vykusime Europos kardiologų draugijos kongrese, kuomet buvo išanalizuota skaitmeniniu būdu pacientų veidai, kurie sirgo miokardo infarktu. Tyrimas populiacinis apėmęs labai daug tyriamųjų ir nustatė tam tikras savybės, kokios gali būti veido savybės, kurios susiję su jau rizika sirgti širdies ir kraujagyslių ligomis. Ir turbūt ne veltui mes kaip gydytojai kardiologai, kuomet skenuojame žmonės, kurie ateina apsipirkti į didžiasias parduotuves miestuose ir kai mes matome vidutinio amžiaus pacientus, dažniausiai vyrus su pilvinio tipo nutukimu, neretai vėliau dar berūkančius prie to supermarketo, mes tikrai suvokiame, kad tai yra tikrai mūsų pacientai, jeigu ne šiandien, tai rytoj. Taigi, ta skaitmeninė technologija, kuri gali identifikuoti, skenuojant net ir paciento išorinius duomenis, tam tikrus veidą, kūno sandarą, tikrai jinai gali padėti. Čia tokių inovatyvių idėjų tikrai galėtų būti labai daug, arba ir kitas klausimas,
O kaipgi galėtume padaryti, turime tam įrankius, kad įvertintume, tarkime, cholesterolį visiems, kuriems yra 18 metų amžiaus. Ir mes jau iš karto čia išrinktume pačią tokią, sakykime, didžiausią rizikos grupę tų pacientų, kurių galbūt nėra labai daug, bet kurie labai anksti serga aterosklerotinėmis širdies ir kraujagyslių ligomis, nes jie turi šeiminę dislipidemiją. Taigi visi kartu pagalvokime, o kaip padaryti, kad 18-mečiui vertinti cholesterolį. Gal nereikia labai daug, gal užtenka paprasto ekspres testo tam cholesterolio tyrimui, bet jau mes tą pacientą identifikuosime ir net ne pacientą, bet asmenį ir tai bus tas pirminės prevencijos pacientas. Na, o šitoje vietoje norėčiau šiek tiek pafantazuoti. Man yra tekę girdėti, kad, pavyzdžiui, miestas arba savivaldybė gali daryti, pavyzdžiui, kokių vandens nuotekų tyrimus. Ar ta kryptim būtų perspektyvų kapstyti, ar aš jau tiesiog nusifantazavau ir ten jokių rodiklių mes negalim pamatyti, kurie mums leistų įspėti, kad, pavyzdžiui, jeigu yra to, tai greičiausiai yra viskas negerai ir su cholesteroliu. Ar čia yra ta pačių šalia esančių problematikų, kurios vėlgi, tam ir yra hakatonas, kad pabandyti rasti atsakymus. Taip, bet šis tyrimas tokia alegorija yra Danų atlikta tyrimą, kurie analizavo ištekančius vandenius ir dėjo nustoti padidintas vaisto koncentracijas, kurios turi neigiamą poveikį aplinkai, tarkim, giliavandenių audinių augintams. Ir tuo metu ekspertai priėmė išvadą, kad dėja dauguma vartotojų gyvenančių Danijoje tiesiog vaistus utilizuodavo nutekamuosiuose vamzdžiuose, juos išmesdavo, tai čia tokia didžiulė problema. Bet paantrinant Olivijos, jeigu tas iššūkis, o kaipgi visiems mes ekspres tyrimų galėtume nustatuoti, kad aplamai organizme yra padidėjusi cholesterolio koncentracija. Mano aliuzija buvo praėjusiais metais pristatytas Anglijos mokslininkų tyrimas, kuris man labai patiko savo inovatyvumu ir paprastumu. Tai tiesiog viename pasirinktame Anglijos prekybos centre, tiesiog vežimėliuose įdėjo sensorius, kuomet pacientas uždeda abi rankas, jam fiksuoja pulsinę bangą ir pagal tai jie vertino, ar pacientų yra ritmo sutrikimas ar nėra, nes ritmo sutrikimas labai grėsmingas yra insulto išsivystymui ir tyrėjai berods atlikę tuos 400 patikrų, nustatė, kad apie 86 atvejus, kuomet pacientui buvo sutrikusi širdies veikla, dar kartą pervertino ir iš tos populiacijos nustatė 36 pacientam, kurie dar nežinojo, kad savyje turi ritmo sutrikimą. Ir štai labai paprastas, atrodo, inžinierinis sprendimas, kuomet paciento nekeičiant jo elgsenos, tiesiog jam apsiperkant lygiai greta dar buvo įvertintas ir gyvybei pavojingas ritmo sutrikimas. Tai turbūt tų inovacijų greta yra mūsų, tik kad mes gal medikai turintis tą tradicinį požiūrį nebematom tų esančių šalia kūrybinių galimybių. Taip pat dėl to visi ir pabandysime susitikti lapkričio pradžioje, kad išgirsti, kaip tai yra daroma šiandien, pasikviesti tos žmonės, kurie tiesiog išklausę sakys, palauk, taigi galim tą ir aš netgi jau pats sugalvojau keletą idėjų, matyt reikės man susifokusuoti ir surinkti komandą. Gediminai, o jeigu aš pasižiūrėčiau į patį tiek analizės, tiek nustatymo, tiek gydymo, tiesiog jūsų kasdieną, kuriuose vietose jūs galėtumėte pasakyti, kad kviečiu pabandyti skaitmenizuoti tai ir tai, nes tai yra reikalinga absoliučiai visiems gydytojams kardiologams. Tai aš jau kalbėjau prieš tai, ko mes neturim ir kas nėra iki galo skaitmenizuota, tai tiek vaistų suvartojimas, tiek paskyrimai, tiek pacientų analizė, kokios rizikos pacientų mes turime ir taip pat nėra apskaičiuota, kiek gydymas Lietuvoje atsiperka išgelbėtomis gyvybėmis ar mažiau didesnių darbingumų nepatyrus miokardo infarkto. Tai dėja, šitų skaičiavimų, tai yra technologijos, atrodo iš pirmo žvilgsnio šiais laikais nesudėtingos, bet Lietuvoje mes niekam prie tų realaus gyvenimo duomenų, ką turi Vokietija, Švedija, Danija, kurie skersai ir išilgai analizuoja savo e-sveikatą. Mes kol kas prie šito neprieinam. Kol kas dabar ir atrodo ir teisinė bazė jau yra paruošta ir teisės aktai yra priimti jau šių metų pradžioje ar praeitų metų pabaigoje, bet nemačiau, kad tas būtų pajudėję iš mirties taško ir nemačiau dar nei vienos tokios stiprios publikacijos, kuri išanalizuotų šitos duomenis. Taip, kaip tas
kaip tas vaistų suvartojamumas, tas visos mūsų pastangos darbo su pacientais ir pacientų pastangos vartoti vaistus, kiek jos Lietuvoje mums duoda naudos ar neduoda ir panašiai. Ir tai manau, šitoje vietoje labai būtų didelės įrankis mums prieš skeptikus, kurie sako, čia nereikia, čia farmacijos pramonės, čia su išmislas, čia tie vaistai ir visa kita. Juolab, kad mes esam dabar tokioj truputį visai kitoj situacijoje, kalbant apie cholesterolio, tą visą priežiūrą dėl cholesterolio padidėjimo, negu buvom dar kokius 5 metus atgal. Todėl, kad pasikeitė farmacijos technologijos. Farmacija labai pažengė į priekį. Ir jeigu mes anksčiau vaistai visiškai kitaip. Ir jeigu anksčiau kalbėjom apie vieną vaistų grupę, kurios čia visi bijojo dėl raumenų, dėl kepenų ir taip toliau, tai dabar mes turime daugiau pasirinkimų. Ir tie pasirinkimai yra fantastiškai paprasti. Kartą per pusę metų ir turi mažą tą cholesterolį su viena injekcija. Tai vat šitoj vietoje kalbėti apie tai, kad kaip tos technologijos, kurios jau yra pasaulyje, kaip padaryti, kad jos būtų prieinamos bent jau labai didelės rizikos pacientams. Tai čia artimiausių mėnesių, turbūt artimiausių metų iššūkis mums visiems, tiek medikų bendruomeniai, tiek sveikatos priežiūros organizatoriams ir sprendimų priėmėjams. Supratau, išgirdau ir manau, nesuklysiu pasakęs, kad tai jau 4 žmonės sėdinti šitoj studijoje tikrai pasirūpins tuo, kad Kauno klinikos atvertų duomenis ir pasikviestų didžiųjų duomenų specialistus. Tam, kad čia ne vien Kauno klinikų, čia turbūt ne vien Kauno klinikų. Teisingai, galime ir į valstybės duomenų agentūrą kreiptis ir paprašyti jų taip pat atskleisti kai kurios duomenis. Dar aš galvoju, prisiminiau, kad dar vienas labai svarbus aspektas, nes jeigu mes paimtume visas turimas širdies kraujagyslių ligas, visus esančius ir siūlomus vaistus tom širdies kraujagyslių ligom gydyti, tai vaistai mažinantis cholesterolį, turbūt per pastarosius 15 metų įvyko didžiausias progresas. Mes turim bene tai cholesterolio koncentracijos mažinimui turi daugiausia inovatyvių vaistų mažinančių cholesterolio, kaip tuo tarpu kalbant apie ritmo sutrikimus, tarkim, paskutiniai tvirtinusi molekulė buvo sukurta prieš daugiau nei 40 metų. Taigi, akivaizdu, kad mokslas skiria tam didžiulio dėmesio, atsiranda daug inovacijų. Ekspertai ragina gydytojus kuo labiau įgalinti pacientus siekti to reikiamo cholesterolio, priklausomai ar jis dar neserga širdies kraujagyslių liga ar jau serga. Tačiau mes matom, kad tai kol kas Lietuvoje neveikia, kad galimai reikia ir tos kūrybinės inovacijos ir technologinės paramos, kad labiau tą supaprastintų paciento kelią, įgalinti labiau esamas rinkoje priemonės, kad galėtume pasiekti tų tikslinių verčių. Super, gera kryptis. Be abejonės, gera kryptis ir tikrai matyt visus nustebino pastarosius pusę metų vykstantis dirbtinio intelekto progresas, kur seniau, jeigu mums reikėdavo 30 mokslininkų ir 14 laboratorijų su pipetėm žaisti, šiandieną mes galime kurti taip vadinamus skaitmeninius avatarus, kuriuose mes galime sintetinti tiek baltymus, tiek žiūrėti, kokia yra organizmo reakcija. O ką tai reiškia? Tai reiškia, kad mums užtenka 5 žmonių ir pakankamai galingos mašinos, kuri gali atlikti daugybę skaičiavimų. Kodėlgi to nepadaryti čia, mūsų šalyje? Bet noriu dar pareplikuoti iš vienos konferencijos, kad įprasta manyti, kad sukuriant naują technologiją reikia apie 30 įvairiausių sričių mokslininkų ir specialistų. Tuo tarpu, kalbant inovacijas, sako, tos ribos prasiplečia netgi iki 47. Taigi ir tas paprastas inovatyvus produktas, jis vėlgi daug reikalauja daug komandos, daugiadalykės įvairios ir turinčios beprotiškai daug įvairiausių kompetencijų. Ir turbūt vėlgi, ir ta žinutė, kad tos komandos jos būtų kūrybiškesnės, galinčios pasiekti daugiau rezultatų, jos turbūt labai plačio savo kompetencijų. Ir nebijote kvesionuoti esamų dalykų, kurie šiandieną mums atrodo, jau kitaip tai tikrai dar niekas nesugalvojo, tai jeigu nesugalvoti, nereiškia, kad tai nesugalvotina, teisingai. Dar gerai, keliaudami į pabaigą, nes matyt labai dar reikėtų skirti laiko ir pasvajoti visiems ir pagalvoti, apsibrėžkime kelias kategorijas. Ir dažnai hakatonų metu pagrindinė problema būna suprasti iki galo, o kasgi yra tikslinė auditorija. Tai aš galbūt jūsų visų arba tiesiog pabandykime išgryninti tam, kad tiem, kas kurs, būtų labai aišku, kas yra pagrindinė rizikos grupė. Arba antrinis klausimas būtų, kuriem irgi reikėtų susirūpinti. Koks būtų jūsų atsakymas? Aš gal pradėčiau, atsiprašau, nuo Olivijos ir Gedmino, o kai jie paklausė pacientų, kodėl nevartoja ir nesiseka pasiekti tikslinės vertės, ką atsako pacientai?
Dažniausiai jie sako, aš dabar truputėlį palauksiu, aš bandau Pabandysiu sveikai gyventi, pasportuoti, bet mes turime tam atsakymą. Turbūt kombinuojant kartu dietą ir fizinį aktyvumą, padidintą fizinį aktyvumą, labiausiai, kai jums pavyks pasiekti, sumažinti MTL cholesterolį apie 20% ir nedaugiau. Tai šitas dalykas yra labai svarbu, bet aš gal turbūt norėčiau pradėti sakyti, kad kokia tikslinė grupė galėtų būti, į kurią orientuotumės sprendimus aš šiandieną? manyčiau vis dėlto, žinoma, turbūt sveikos gyvensenos principų turėtume pradėti mokinti kur? Darželėje, greičiausiai. Ir po to vaikai parneštų tas žinias apie sveiką gyvenseną savo tėvams. Bet aš manau, mes jau bent turėtume pradėti orientuoti į tą žmonių grupę, kurie dar tikrai negalvoja, bet jeigu jie dabar pakoreguos tos rizikos veiksnius, tai jie būdami 40 galbūt nesusirgs pirmojo miokardo infarktu. Galbūt tas miokardo infarktas ištiks, kai jau jiems yra 65 ar dar vėliau. Taigi, ta antrasis, trečiasis dešimtmetis, tie žmonės galėtų būti viena tyriamųjų grupių, kai mes jiems identifikuojame ir įvardėme, kurie yra didžiausios rizikos pacientai. Iš kitos pusės labai turime kartu pagalvoti, todėl kad turime puikias galimybės, taip pat ir su kardiologijos institutu, kooperuojantis, tirti ir atlikti genetinius tyrimus. Ir jau genetinius tyrimus dėkti kartu į populiacinius, vėlgi čia labai tokie gal ir toli siekiantis tikslai, kuriam reikia ir finansinių investicijų, bet tą galime padaryti, nes tą mums mokslas sako, jau yra tie genų rinkiniai, kurie nurodo, kad tas pacientas bus didelės rizikos. Taigi tų, sakyčiau, sprendimo būdų yra labai daug įvairių ir galbūt ne medikai žvelgia kitų kampų, mato kitaip, bet ta žmonių grupė, kurie tuo metu dar nesidomi, kai jam yra 20 ar 30 metų, aš bent matau vieną taikinį, o antrasis taikinys būtų tų, kuriuos mes jau išleidome, pagydėme po miokardo infarkto ir kaip svarbu kontroliuoti, užtikrinti patį geriausią galimą gydymą jiems, kad jiems netektų kartotinai grįžti pas mus, kaip apsaugoti juos nuo jų laukiančių komplikacijų išsivystymo. Tai va čia aš matyčiau tokią antrąją grupę. Nežinau, kaip mano kolegos, ką sakys, galbūt kitaip mato. Tai aišku, čia gal į tokią paprastesnę kalbą išvertus, tai iš tiesų Niderlandai, Norvegija, jie turi programas išaiškinant tos žmonėms, kuriems labai didelė rizika ir jaunam amžiuje įvykti infarktui. Tai apie tai čia daug kalbėjom. Ir vienas iš technologijų, kurių mes nenaudojom ir kurios yra pasaulyje, kur iš tikrųjų pagal šeimos anamnezę atrinkų žmonės padarius paprasčiausią lipidogramą ir kartais ir genetinio tyrimo net nereiktų, kad mes galėtumėm išskirti iš visos populiacijos tos žmonės, kurie turi tą šeiminę heterozigotinę dislipidemiją ir kurių yra maždaug vienas iš 300. Tai standartiniai apylinkiai pas kiekvieną šeimos daktarą tokių turėtų būti +-5, jeigu taip paskaičiavus. Tai tuos išgryninti paprastom priemonėm, tai jau būtų labai daug. Tai aš vėl grįžtu prie tos programos, ko mes neturėjom anksčiau. Dabar šita programa prašo jau šeimos gydytojų, bent jau žmonėms iš 40 metų atsakyti, yra tikėtina ta šeiminė dislipidemija ar nėra. Iki šiol mes to neturėjom. O ką jau iš tikrųjų kardiologijos institutas ir mokslo institucijos galėtų daryti, tai identifikuoti genetinius tyrimus. Jau kalbam šiandien apie technologijas šitoj vietoje, nes tai yra ta grupė žmonių, su kuriais ta kalba visai yra kitokia. Ir tai, ką mes čia dabar kalbėjom, aš senai darau ir domiuosi tą temą, senai, nors esu pats šeimos gydytojas ir gal čia, kaip sako, šeimos gydytojams nelabai priklauso taip giliai įkirsti, bet suprantat, kai žmonėm paaiškini ir tas rizikas į tuos dalykus ir juos išskiria iš bendros populiacijos, tai ir tas vaistų vartojamumas yra tikrai geras ir tų tikslų tikrai galima pasiekti. Kitas klausimas, kad tie vaistai, kurie šiandien yra lengvai prieinami, pigus ir veiksmingi, saugus, jie turi savo lubas. Jie turi, sutiks turbūt kardiologai 50% nuo pradinio lygio. Mes galim pasiekti tą mažą tankelių paproteinų sumažėjimą. Ir daliai žmonių reikia tų farmacijos technologijų jau. Čia vienas kalbas mokslo technologijos, farmacijos pramonė irgi yra pasiūliusi sprendimų papildomai šalia to įprasto pigaus gydymo. Tai tikrai šitoje situacijoje tai neįsivaizduoju, kad valstybė galėtų leisti savo visiems, kam reikia tuos vaistus nupirkti PSDF lėšomis, bet tam tikrai nedideliai daliai, tiem žmonėm, kuriems genetiškai nepasisekė.
nepasisekė tuo momentu, kai tie genai jų sukrito, kai jie buvo pradėti tėčio ir mamos. Tai va šitiems žmonėms iš tikrųjų reiktų pagalvoti ir apie naujas technologijas, kurias siūlo farmacijos pramonė. Tai čia yra iš tikrųjų, jeigu jau kalbam apie technologijas, kurias šiandien turim ir kurių nepanaudojam Lietuvoje. O tai kolegos, o tai mes galim kažkaip demografiškai apsibrėžti, kasgi vis dėlto yra rizikos grupė? Ar tai yra per sudėtinga? Case by case. Demografiškai čia neapibrėžti, tai yra daug veiksnių. Pabandykim pastigmatizuoti. Ant tie vyrai, sakėt, su pilvais prie parduotuvės. Tai čia reikia labai, žinot, šitiem tikrai blogai. Aš kaip šeimos gydytojas, man labai svarbi šeimos anamnezė. Aš visuomet pradedu nuo šeimos. Mama, tėtis, broliai, seseris. Supratau. Kokiam amžiuje ir ką jie turėjo. Infarktas, insultas ir kokiam amžiuje. Tai jeigu jau tą kalbą išsiaiškini, tai toliau jau tikėtina, kad rizika yra. Toliau jau yra lengva jau pasižiūrėti kitus dalykus. Tikrai labai svarbu ir dar noriu aš irgi paminėti, paantrinti kolegai, kaip vis dėlto tie inovatyvūs vaistai iš viso keičia mūsų ir gydymo algoritmus. Jeigu daug metų turėjome pagrindę tik statinus, mažinti MTL cholesteroliui, dabar tie inovatyvūs vaistai, kurie yra injekuojami tik tai 2 kartus per metus ir kur užtikrina 50% MTL cholesterolio koncentracijos sumažėjimą, tai ką jie įgalina? Kad statinų dozes mes galime ženkliai sumažinti, kai skiriame kombinuotą gydymą. Ir tai yra labai inovatyvu, net jeigu pacientas pamiršta praleidžia tabletę išgerti, mes vis tiek bendrą foną antilipidinį užtikriname su tuo ilgalaikiu vaisto poveikiu. Tai tą, ką mes matome, kiek iš viso pasikeitė vaistų skirimo vartojimo režimas ir kokie tai yra saugus preparatai, tai nežinau, ateities turbūt klinikiniai tyrimai taip pat dar atneš daugiau naujienų, bet jau šiai dienai galėtume gerokai plačiau naudoti šiomis technologijomis ir ypač va šitoms žmonių didelės rizikos grupėms, kurie yra identifikuojami, nes gal tokį tik pavyzdį pasakysiu, alegoriją, kai kartais pacientai ir patys būdami ne medikai, tarkime, supranta, jeigu šeimoje buvo sergančių onkologinėmis lygomis, jie turi tirtis. Jeigu ten tėtis mama sirgo vėžiu, plaučių ar virškinamo trakto, jie tiriasi tą kryptimį. Bet kažkodėl jie pamiršta, kad jeigu jų šeimoje tėtis mama įvyko staigios mirtis ar sirgo infarkto, insulto ir jie tikrai gyveno trumpa gyvenimo trukmė dėl šių ligų, tai jie yra tikrai pačios didžiausios rizikos. Ir jie turi tirtis. Ir ypatingai tas paveldėjimo veiksnys yra per cholesterolio liniją. Ypatingai šitą turi vertinti ir pradėti jau save išskirti iš bendrosios populiacijos kaip didžiausios rizikos pacientai. Ir šitas pacientas turi tikrai patekti arba pas labai inovatyvų šeimos gydytoją, arba pas mus, pas kardiologus, kad mes jam patartume tą patį geriausią galimą gydymą. Ir aš dar sakyčiau, kad šiandien tokia varginanti visos Lietuvos populiacijos problema, kad, tarkim, netgi iš mūsų sulaukęs 20 metų, kuomet mes jau raginam, kad jis pirmą kartą turėtų būti atlikęs išplėstinį cholesterolio tyrimą, jis jo nežino. Ir antra, kad galėtume surasti kažkokią stebuklingą būdą, kaip kiekvienas paprastuoju būdu, ar atlikęs skriningas paprasta priemonė, ar patekęs galbūt iš kažkokių biologinių skysčių, tiesiog išsiųsdamas mėginėlį į laboratoriją, jis jau galėtų žinoti savo išplėstinę cholesterolio formulę ir jau tai būtų signalas jam keistis gyvensenos būdą, galbūt jam reikalingų gydytojų intervencijų. Tai turbūt gal ir toks būtų nuostabus tikslas, jeigu kiekvieno šalies pilietis žinotų savo cholesterolį, kuris yra sveikoji ar pavojinga. Taip, kaip žino kraujo grupė, teisingai. Kaip pavyzdys, taip. Man atrodo, ta biologinė vertė, kaip ir kraujospūdis, tai yra be galo būtino žinoti, nes tai rodo, kad ir mokslo dėmesys būtent cholesterolio kiekiui, siekimybė jį dar labiau sumažinti yra be galo didžiulis. Ir kaip minėjom, per paskutinius 15 metų turbūt įvyko pats didžiausias proveržis vaistų kūrime, technologinių sprendimų ir būtent dėja visos buvo orientuotos į cholesterolio mažinimą kraujyje, dėl to, kad pacientas gyventų ilgiau ir apsisaugotų nuo širdies ligų. Na, šią pozityvę gaidą pačioje pabaigoje galbūt norėčiau kiekvieno iš jūsų paprašyti, tokio kaip ir galbūt palinkėjimo, tikrai ypatingo hakatono, kuris įvyks lapkričio pradžioje dalyviams. Tai jeigu galėtumėte, galbūt jūs galite būti palinkėjimas, o galbūt tai gali būti ir prašymas. Gediminai, pradėsiu nuo jūsų. Mano prašymas yra grįžus po hakatono į šeimose ir visur aplinkoje paprašyti, kad lipidogramą, cholesterolį gerą, blogą ne tik žinotų žmonės, bet ir imtųsi priemonių jam mažinti.
Olivija? Aš tai labai tiesiog tikiuosi, kad mes atrasime bendrų netradicinių sprendimų. Ir aš manau, kad jie kartais būna genialūs, kada mes sugrupuojame labai skirtingas patirtis. Medikų yra vienoks tradicinis galbūt mąstymas, aš labai žiūriu su viltimi į jaunus žmonės, kurie turi daug inovatyvių idėjų ir galbūt visiškai kitokių sprendimų, kurie gali labai pasiteisinti. Taigi aš viliuosi ir tikiuosi, kad mes kartu galime tikrai surasti visiškai naujų inovatyvių priemonių ir mes galime pakeisti Lietuvoje ateitį tų žmonių, kurie gyvens vėliau. Na ir Raimondai. Aš irgi nebejoju, kad hackathone dalyvaujasi bendruomenė bus puikus sveikos širdies kraujagyslių sistemos ambasadoriai, kurie netoleruos padidėjusio cholesterolio kiekį ir nebejotinai per tą hackathono 3 dienų savaitgalį suras sprendimą padėsinti, priartinti, kaip galėtume iš pacientų išgyvendinti padidėjusio cholesterolio kiekį. Na, o aš galbūt pridėsiu, kad jeigu vis dar po šito mūsų nuostabaus, tikrai informatyvaus, įdomaus ir įkvepiančio pokalbio vis dar trūksta idėjų, tai galbūt tiesiog reikėtų nukeliauti į polikliniką ar ligoninę ir pasižiūrėti, kaip procesas veikia šiandien. Kartais labai paprasti dalykai padaro didžiausią pokytį. Tai ką, dar kartelį, dėkoju Jums labai už Jūsų mintis, už pasidalintą problematiką, už idėjas ir už kryptis, kuriomis tikrai galėtume visi kartu padirbėti ir pagalvoti. Tai dar kartelį dėkoju Olivijai, Gediminui, Raimondui. Na, o su Jumis visais tai pasimatysime jau lapkričio 10-12 dienomis tikrai svarbiame hackathone. Ačiū ir iki pasimatymo. Iki. Ačiū. Viso gero. Iki.